Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota. Vietomis nedidelis lietus, dulksna. Oro temperatūra svyruos nuo 1 iki 6 laipsnių šilumos, o vakariniuose rajonuose pragiedrėjus galimo šalnos iki minus 3 laipsnių. Trečiadienį bus debesuota su pragiedruliais, vietomis truputį palynos. Vėjas šiaurės, šiaurės vakarų 50 metrų per sekundę. Termometrai rodys 6-11, vakariniame pakraštyje iki 13 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį ir penktadienį prapliups lietus, vietomis pils kaip iš kibiro, pūs gūsingas vėjas. Naktimis bus 5-10, dienomis 11-16 laipsnių šilumos. Lis ir šeštadienį, o sekmadienį giedrisis, vietomis nušvis saulė. Savaitgalio dienomis laikysis 10-15 laipsnių šiluma.